antrą kėlinį Žalgiris laimėjo 25-10, tai atrodė, kad gali jau nubėgti į priekį. Kaip pavyko trečiam kėlinį taip atsitiesti jums gerai? Nu, aš nežinau, bet kažkaip tai atsitiesim. Kaip sakant, pirmą kartą atsitiesim, antrą kartą neišėjau. Bet žiūrint į tai, kiek mes per tą savaitę turėjom treniruočių ir kiek buvom visi kartu, tai aš galvoju, kad mes tikrai neblogai sužaidėm, nes numatosi, kad ką susitarė, pavyzdžiui, ten aikštė, tai mes gal iš vis nestovėjom prieš per treniruotės, tik tai ten bendrais klausimais tokiais pasišnekėjom, tu čia turi padėti, tu čia vėl, manant, ir nu, labai sunku vis tiek, nu, kaip be būtų Žalgiris tokio kalibro komanda, tai aš manau, tikrai mes davėm neblogą mušį. Kiek jautėsi dar šį vakar tie lygos padariniai ir tas, na, galbūt apie fiziškumą ypač kalbant? Nu, aš nežinau, čia žaidėjų reikia paklausti, bet kažkaip tai labai tai nesijauti iš tų žmonių ir Šaulys ganėtinai ir Kalilas žaidė, tai nebuvo taip, kad sakytų, kad, žinokit, pabėgioja keitimas. Taip kažkaip tai jie atlaikė tą, aš manau, tą visą nu, spaudimą ir aš labai gerai ir Šaulys po truputį atsigauna, bet mane labai džiugina, kad antros rungtynės iš eilės ir su favoritais, kaip sakant, Žalgiriu, Rytu, Lekontė sužaidžia tikrai geras rungtynės. Tai jeigu jis taip žais, tai saldainių nupirksiu aš. Lekomo karjeros rungtynės 43 naudingumo balai, kiek nu, jis, tai stebina galbūt? Nu, jis ir su Rytu gerai sužaidė. Tikrai, nu, realiai jis dabar žaidžia taip, kaip mes žaidėjom visą komandą tą pradžią. Tikrai. Kalilas jau grįžo, kokia Edvino situacija? Edvinas? Aš manau, kad jau rytoj jis treniruotėse turėtų būti, nes ten gal ir buvo, neduokit jam, nes vėl angliškai pradėjo šnekėti. Taip, rytoj jis, aš manau, ten gydytojai turi tuos išleidimus vienus greičiau, tai vat, rytoj išleidžia gydytojas, tai aš manau, jis jau rytoj treniruotėse bus, o kaip dėl tų rungtynių antranį, tai nežinau, žiūrėsim. Ar jautėsi, jeigu trūkumas po rungtynių su Rytu, kur met 5 krepšininkai praktiškai visą matę sužaidė? Tai aš labai bijojau, jeigu atvirai po Rytu, aš labai bijojau šitų rungtynių, nes 5 žaidėjai žaidėm, kai buvo 6, tai vienas da, o 5 žaidėjai ir mes kovėmės 2,5 kėlinuko. Negalima sakyti, kad mes po 2,5 net to kėlinuko atidavėm tas rungtynės. Nu, paprasčiausia, jau gal tų jėgų nebuvo, bet aš tikrai bijau, bet kaip šiandien sužaidė, tai labiausiai bijau, kad Kisielius netlaikys. Tikrai normaliai buvo tų ten sprendimų, ne tokių, bet nu, tikrai normaliai sužaidė ir taškų pelnė, viską, bet kažkaip nežinau, aš bijau tik vieno dalyko, kai mes labai gerai žaidėjom likę 6-7 lapkričio mėnesį ir paskui po 4 rungtynių, dar buvo langas atrodo, mes taip nuėjom į tą duobę, kad labai dabar liktai nespjaudytis negalima, nusispjaučiau 3 kartus. Tai taip lygtai atsigaunam, atrodo, ta komandėlė, nu, man atrodo, iš šono irgi matyt, kad ir ta žaidimas toks pradeda, toks akiai gražesnis truputį darytis, tai labai bijau, jeigu tie žaidėjai, kokie iškris dar koks vienas, kitas, tai vėl, jeigu liks ten 6 žaidėjai, labai sunku, sezonas, tai vis tiek prasidės tų rungtynių daug. Tai aš manau tiek. Sūnus socialinėse tinkluose dar prieš koronavirusą jis rašė, kad jaučia, jog šiemet galima duoti kovą didelę Žalgirį, ar tas didesnis tikėjimas atsiradęs šiemet, kad prie Žalgirį galima kovoti? Aš manau, kad visą laiką žaisdamas žaidėjas ir treneriai negali taip, kaip sakant, sakyti, kad nu, taip einam tam, kad atžaist. Aš realiai su Rytu, kai žaidžiau, aš vat, pusiau taip irgi sakiau, kad nu, atėjo mes susifiksuoti tą rezultatą. Bet mes tikrai niekada neinam į rungtynės, kad pralaimėtų. O kitas dalykas, gal, aš manau, kad čia ne mes vieni, gal mes mažiau, bet kitos komandos, manau, ir Utena, ir tie patys Šiauliai, ir Lietkabelis, aš manau, patyliukais jie galvoja, kad jie gali tikrai nukaut Žalgirį. Nes jeigu tai paėmus, tikrai žiūrint, nu, ima mumi. Pas mumi, kai Kozy žaidė centru ir žaidė Kalilas. Nu, mes tikrai, jeigu tai paėmus, gal ant fiziškumo viena prašiausių tokia komandų, nes nu,
ir Kalilas, ir Šaulys, visi tokie, nu, tokie, Alkozys biški tokio, bet, nu, mes to fiziškumo realiai Žalgiriui taip labai kažkiek davėm, bet ne iki galo. Tos komandos visos trys tikrai gali duoti, nes turi tikrai stiprius centrus, didelius viską, tai aš manau, patyliukais daug kas galvoja, kad gali į ką Žalgirį. Pirmąjį mačą šiemet žaidėt prie Žalgirį su Evaldu Beržininkaičiu savo sudėtyje, dabar žaidėt jau prieš jį, ar šiandien jautėsi, kad sunkiau buvo nustebinti varžovus? Ne, viskas, jo, pajuokavom prieš rungtynės, kad visus derinius nieko nedarykit, mes vis tiek žinom, bet juokais. Aišku, tai sakau, pirmą pusėje labai patenkintas. Aš žinot, ko labiausiai patenkintas būdu, tada, kai vat, komanda pralaimė virš 10 taškų ir žiūrovai eina po rungtynių, visi spaudžia ranką, žaidėja visiems ir dėkoja už žaidimą. Bet tai, aš manau, tai yra įvertinimas. Mes, kai žaidėjom gruodžio mėnesį čia namie su Šiauliais, išvykojo su Dzūkija ir Klaipėda, tada nu, buvo kažkas iš baisumo tokių. Tai net nei treneris, nei aš manau, nei žiūrovai negalėjo pasakyti ačiū. O dabar neieškote toliau papildymo? Ieškomės. Trenerio vietoje Evaldo? Trenerio. Nu, kaip čia pasakyt? Mes su vadovu šnekėjom dabar taip. Aišku, gerai būtų. Gerai būtų, bet čia šitam, kaip čia neįžeidas, kažkaip gal nereik girtis ar kažką, ar kažkaip, nu, sakyt, kad mums reikia kažko tai. Bet šitoj situacijoje mes tu norim tokio savo, pažįstamo, nu, kad ir trenerių reikia atėjus vis tiek į kolektyvą įsivažiuoti. Tai, nu, žiūrės, mes buvom sutarę realiai su Ginevičiu, bet taip išėjo, kad jis pasiliko, paskui vėl nutrūko, dar vieną trenerį norėjau imti, tai draudimą gavau velnių nuo vieno žmogaus, kad neduok Dievę imsi. Nu, vienu žodžiu, čia gyvenimas verda. Ačiū. Būtent kitoje poroje Šiauliai laimėjo prieš Uteną. Kiek nustebino tas serijos baigtis? Aš žinau, kad labai nenustebino, nes Šiauliai tikrai žaidžia gerą žaidimą dabar. O kita, Utena irgi yra sunku. Iškritę buvo, žiūrėkit, visi vaikus ten, visi žaidėjai. Atvažiavo naujas žaidėjas, automatiškai kažkas tai keičiasi. Aš sakau, žiūrėkit, žaidžia tos komandos dabar, kurios tą pagrindą turi. Pavyzdžiui, nu, vieno žmogaus nėra, o ir mum Pasvaliui, pažiūrėkit, kaip sunku. Taip pačiai Utenai buvo iškritę trys žaidėjai, daugiau čia prieš, labai yra sunku. Nereikia apie Lietuvą žiūrėti, jūs pažiūrėkit, kas darosi Eurolygoje. Esmė, nuvažiuoja Fenerbahce su 3 iš 5, 3 gal pagrindinėjais Olimpiakos, anukala 20. Nu, tai aš manau, kad čia sunku. Šitų laikotarpių labai sunku. Aš norėčiau, kad mano komanda visa kartu persirgtų. Tai būtų geriausias variantas. Ir pabaigai tada, treneri, ar prieš tas atsakomasias rungtynės, galima sakyti, kad svarbiausia yra fiziškai, kiek įmanoma atsistatyti daugiau per tas porą dienų? Aš manau, gal tas fiziškumas, aišku, irgi mums labai svarbus, bet aš manau, kad mumi niekas neslėgs tos antrose rungtynės. Aišku, ne, manau, ir Žalgiris jau supranta, kad jie gal daugiau kaip vienas žingsnis. Šiandien nesakot, nu tai gerai, tada nekomentuosiu. Pasiliks. O taip, ne, sunku bus. O tikrai sunku, nors šiandien vis tiek mes žaidėm jau 8 žaidėjai, bet tie pagrindiniai, kurie veda nebent savo rolę padidinęs, labai padidinęs Andersonas, kuris žaidžia 34 minutės ir kažkada būdavo, žinot, kai buvo visas tas sąstatas mūsų truputį tokį priekaištai, kad, nu, mažiau tų minučių, gal Edvinas biškį užgožė, bet aš turėjusiu šneką, šiandien 34 minutės ir 3 naudingumo, o tu išeik ir įrodi. Look, what's a tough game, I know this from before. We have good moments, but we didn't capitalize this, you know, especially beginning of third quarter, and we had this problem before, we don't play good third quarter, and we relax a little bit and they get the rhythm. Exactly this happened, what I say to the players. With the 2-3 points, they're back, and this happened, you know. I mean, even if you go on switching defense, they punish us. And after we suffer, you know, we lost the rhythm. The Jonava get, you know, they get the rhythm, they get the moment. They have some players who know how to play basketball, and honestly, you know,
I didn't know until the end what will, I mean, how the game will go. Questions? Minotas was in the roster once again. Is he already ready to play? Actually, the plan was to start tomorrow. We brought him here because Marek was out, you know, to fill the team and to be part of the game. Nils Giffey, without him today, played. Was it your choice or? Who? Yeah. It's difficult, you know, to when you have 11, 12 players to. In the end, you have 11 players unhappy. You know, we last time Ule didn't play. You know, now we decide Nils. Also, the game go like this because the opponent play little zone, fake zone. You know, we need some better shooter from perimeter. You know, for this reason, this was you know after. I mean, I didn't decide before the game. I decide during the game how the game go. You know, and he didn't play. Yanis Strelnieks was on fire from the beginning of the game. You felt that, like it's his day? Look, Yanni, you know, Yanni is still our one, I mean, it's one of our leaders, let's say, you know. Everybody expect this from him. I know him long time and we expect every game. You know, to be like this, to control the team, to take responsibility. You know, and I'm very happy that he had a good game. It's not the first time when you stop at the third quarter. Do you see that as a big problem? What? You stopped not the first time at the third quarter, and do you see that's a big problem or it's? I don't understand. Sorry. It's not the first time when you stop at the third quarter. Stop? Yes, stop. The opponent played much better than you. And is it a problem for you? What to stop? I don't... Your team stopped after the halftime. Uh-huh. In the halftime? Yes, it's not the first time. No, I said before, yes. You mean we start bad third quarter? Yes. Yeah, we have this problem. We have this problem. We need to improve on this. Definitely, I agree with you. Okay, still the most important is to play the best last quarter, but we don't have this, especially in EuroLeague, you know. We don't have in LKL on this you can survive, you know, but in EuroLeague we don't have this quality. We must play really good all quarters. You had many problems defending Leconte. What didn't succeed against him? Yeah, listen, I agree with you, we was too naive, you know, from the beginning. We know that strong to the right. We don't have, let's say, Ty can, you know, defend little good one-on-one or Luki, you know, but it's small. We need to stop this kind of players with the team defense. And definitely he caused us too much problem, and especially, you know, beginning of the third quarter, we let him completely open two times, you know, which was, I will not say anything, it's team defense mistake, you know. I must see the game to see who make mistake. You had a conversation with Ty Webster after the game on the court. What did you say to him? I yell from the side that must deny Lecomte, you know, because I know that he will get the ball. But he didn't. I just asked him why he didn't do it, you know, nothing else. Do you feel safe having this kind of lead before the second game on Tuesday? Never. I'm never feel safe. It's, I say my players, I play a lot of games in before in Euro Cup, you remember, was this 1-1. And this was the maybe most dangerous difference, you know, 11 points, you know, we play home, you know, usually you win home 11 and you go on the road, you know, but still, Jonava has a good coach who know how to surprise the, you know,
the opponent with some tricks, and they have some players who know how to play, and with a good day, you know, they can really make you to you cannot relax, you know.